Kur vaikštai? Pasisveikink su mergikėm. Zara. Ne, kaip tu pažįsti. Tu žiūrėk, draugės, kaimynės tavo netimė. Ui. Kur eini? Eini, jie kažkaip vaikšto viskas. Namo eini, ne? No. Man skirtum savo gyvenimą. Na. Ar gerai tada. Savo kelią, žinau, gyvenimą. Na, gerai tada, jo ne. Na, davai. Davai. Bet čia fiksuoji. Na, fiksuoji. Papazuok. Davai, papazuok, tu gali taisyti. Na, iki savo kelių tada.